Šiais metais netrūko įvairių varžybų ir renginių susijusių su golfu. Sezonui artėjant į pabaigą Lietuvos golfo federacijos prezidentas Rolandas Dovidaitis jį vadina išskirtiniu ir sėkmingu. Pirmą kartą Lietuvos golfo istorijoje buvo surengtas Baltijos šalių turnyras Baltijos taurė. Buvo organizuojami reitinginiai turnyrai, kuriuose šios sporto šakos atstovai siekė ne tik gerų rezultatų, bet ir tobulino savo sugebėjimus. Atsinaujino sporto bazės, buvo rengimos pamokėlės pradedantiesiems ir tiems, kurie šią sporto šaką yra matę tik televizoriaus ekranuose. Be to, Druskininkuose atsidarė dar vienas naujas golfo sporto klubas, tad golfo mėgėjų Lietuvoje kitame sezone dar padaugės. Manau, kad tie planai, kurie buvo iškilti patys savo, kuriuos iškėlėme, tai jie gyvendinti. Įdėkta europinio lygio ta golf box skaičiavimo sistema, tai yra viskas jau kompiuterizuota, sportininkų įverčiai jau yra viskas sistemoje veikiančioje. Pirmas dalykas, aišku, gal kiek turbūt įstringa tie planai su vaikų golf. Vyksta tas šneka su švietimo ministerija, kaip vis dėlto greičiau rasti būdų, kad golfo pamokos vyktų fizinio lavinimo pamokų metu. Vyksta, yra plėtros komitetas, kaip sakant, darbas vyksta komitetuose, tiek žaidimo komitetas, tiek plėtros komitetas dirba savo darbus. Aišku, gal dėkingas ruduo dabar tam laikė, kadangi visi grįžo į mokyklas, grįžo valdininkai iš atostogų. Aktyvus darbas vyksta ir manau, kad mes pavasarį turėsime, jau skaičiuosime šitoj mokymo pusėje plėtros komiteto veiklos rezultatai, manau, pasirodys pavasarį, kaip jau bus įdėkta ta sistema, ar vienaip, ar kitaip, vyksta tie pritraukimai, kaip mes vadinam, prie lietuviškų įstatymų, lietuviškų pedagogikos reikalavimų. Manau, kad tas darbas bus pavasarį ryškus. Lietuvoje šiemet apsilankė 44 šalių golfo mėgėjai, kuriems paliko gerą įspūdį ne tik mūsų golfo aikštynai, bet ir pačių varžybų organizavimas. Federacijos prezidentas atviravo, kad kitą metą planuojama rengti kelis čempionatus, taip suteikiant galimybės pasireikšti ir savo meistriškumą parodyti visiems šio sporto entuziastams. Baltijos šalių turas, kai vyko, tai jie su malonumu atvažiavo į atvirą Lietuvos čempionatą. Ir dar mes kitais metais planuojame atskirti atvirą čempionatą ir Lietuvos čempionatą. O tai yra vis dėlto verslo žmonės, tai žaidžiantis yra jau seniau, bet jie nepretenduoja tą sportinę, vadinkim, nominacijų aukštumas. Tai daugiau gaunasi, kad tas Baltijos čempionatas arba atvirasis daugiau pasidaro to sportinis interesas. O vis dėlto mums kaip federacijai plėtojančiai tą visą plėtrą, ta prasme, plečiant žaidėjų, ieškant pačių klubo narių didėjant skaičių, tai mums domina, kad žaistų ir tie vadinami seniorai, kurie kažkada pradėjo žaisti ir dar kažką laimėtų. Tai vis dėlto yra tas. Yra nuomonė, kad daryti du čempionatus ir duoti vietiniam žaidėjam daugiau pasireikšti. Kalbėdamas apie ateities planus, golfo federacijos prezidentas neslėpė, kad bus siekima ne tik šią sporto šaką pakelti aukštesnį profesionalumo lygį, bet ir populiarinti jaunimo tarpę. Ateityje tai mes vis planuojam, tai pirmas etapas tai su toj vaikų grinai mokymais, kad vis dėlto įteisinti golfo pamokas, tai yra pagrindinė užduotis federacijos, antra su sugriežtinti, vadinkime, sportinės pusės, ta prasme, kad jau golfo žaidimas tai nėra šį pasivaikščiojimas ir laiko praleidimas, yra komerciniai turnyrai, yra kažkokie dalykai, tai tuos mes norime pastatyti į daugiau profesionalesnį lygį, pasikviesti teisėjus iš užsienio, kad tai vis dėlto priprastumėm prie tų sąlygų, kurios yra jau senai vyksta užsienyje ir mes mokomės iš jų. Ir to labiau, kad vis dėlto kalbam apie tas olimpinės žaidynės, vis dėlto laukiam tų normatyvų, laukiam atrankos sąlygų, kaip jos vyks, kur vyks. Tai manau, kad jaunimas auga ir tas kiti metai vis dėlto jau bus, aišku, olimpiniai metai dar nevyks golfas Londone, bet jau po Londono mes jau busim pasiruošę ir kažką sieksim. Atrodo tas vat, pirmas žingsnis iki to, kol nepabandai, atrodo baisu, kai pabandė, tikrai manau, kad Druskininkuose padidės golfo žaidėjų, padidės klubo narių, bet tai vat, ta pati problema, kad žmonės kažko bijo, tai mes viską darysim, viešinimą, dar kažką, golfo dienas, atvirų durų dienas vadinamas, kad tie žmonės daugiau pačiupinėtų tą lazdą, suprastų, kad čia nėra kažkas tokio, kur ne kiekvienam prieinam. Tomas Romanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.